Daug yra kalbama apie motyvaciją, kad turime motyvuoti žmonės karjerai. Ir noriu daugiau papasakoti apie tai žaliojo kurso kontekste. Nes motyvacija čia yra itin svarbi. Svarbi dėl to, jog negalime žmogaus sumotyvuoti rinktis žalią profesiją, nes ten yra, pavyzdžiui, didelis atlyginimas. Taip? Nėra taip, jog šis sektorius išsiskirtų atlyginimais stipriai iš kitų sektorių. Lygiai taip pat mes negalime motyvuoti sakydami, kad eikite ir kurkite žaliąjį verslą, nes ten yra mažiau rizikos ir daugiau pelno. Tai taip pat irgi nėra taip. Kiti verslai susiduria lygiai su tokiomis pačiomis rizikomis. Tai kam žmogui tada rinktis tą žaliąją profesiją arba verslo kūrimą šitoje srityje ir kur tada ta motyvacija ir kaip tą motyvaciją žmoguje sužadinti. Ir šitoje vietoje mes prieiname iš tikrųjų prie vertybinio klausimo ir mes kaip žmonės turime skirtingas vertybės. Kaip kiekvienas mes turime unikalų piršto antspaudą, taip kiekvienas turime unikalų vertybinį antspaudą. Kaip vertybės yra susijusios su žaliuoju kursu? Jei žmogui tvarus gyvenimo būdas bus vertybė, jam tiks ir patiks žalios profesijos. Jis tokiai profesijai teiks pirmenybę, jis tame matys prasme, jis turės daugiau energijos dirbti tokį darbą. Jei žmogui tvarumas nėra vertybė ir jis nueis dirbti tokį darbą, jam tai bus darbas kaip darbas, už kurį tiesiog moka pinigus. Ir jis nematys tos papildomos naudos, ką jo darbas sukuria visuomenį ir kaip jisai prisideda prie tvaresnės aplinkos kūrimo. Yra ir verslas, kuris samdo darbuotojus pagal vertybės. Tokių įmonių požiūris yra, jog svarbu rasti žmogų, kurio vertybės ir įmonės vertybės sutaps. O visą kitą tą žmogų galima išmokyti. Jei vertybės sutaps, tai tam žmogui bus lengviau pritapti kolektyve, jis bus labiau motyvuotas dirbti. Ir žaliajame versle vertybės yra ypatingai svarbios, nes kaip ir minėjau, tam, kad kurtum žaliąjį verslą, tau žalumas, jisai turi būti vertybė. Ir kartais tai turi būti net didesnė vertybė negu pelnas. Ir automatiškai žalias verslas ieškos tokių žmonių, kuriem žalumas yra vertybė. Tai tradiciniam versle pelnas yra vertybė. Ir įmoniai, darbuotojai yra svarbu, kad įmonė sėkmingai dirbtų, tada įmonė turės pelną, darbuotojas gaus gerą atlyginimą. Jeigu dar prie viso šito pasiseka rasti darbą, kur ne tik geras atlyginimas, bet ir galimybės savirealizacijai, augimui, darbuotojas turi palaikymą, yra geras mikroklimatas, tai mes jau čia praktiškai turim šiuolaikinės sėkmingos karjeros pavyzdį. Taip? O žaliajame versle yra labai svarbu, kad žalumas būtų vertybė abiem, tiek verslui, tiek darbuotojai. Ir tai reiškia, jog darbo ir darbuotojo pasirinkimo procese, kuomet abi pusės, tiek darbuotojas, tiek darbdavys, bando išsiaiškinti, kiek sėkmingas bus jų bendradarbiavimas, mes turime ne vien tik tai CV, patirtį ir įgūdžius, ar ne vien tik tai atlyginimo pasiūlymą iš darbdavio pusės padėtus ant stalo, bet žaliajame versle šalia šito mums dar reikia išsiaiškinti abiejų pusių vertybę. Tad karjeros konsultantas turi pastebėti, ar darbo ieškantis žmogus turi žalumą kaip vertybę, turi padėti žmogui išsiaiškinti, kiek pačiam žmogui tai yra svarbu. Turi padėti suprasti, ar žmogus nori savo karjerą sieti su šia vertybė. Nes žmogus gali sakyti, taip aš suprantu, man įdomu, aš gyvenime labai esu žalias, tausoju gamtą, ugdausi įpročius, bet tarkim karjeros su šita sritimi visiškai nesieju. Tam, kad konsultantui pastebėti, ar žalumas žmogui vertybė, vien trumpo pokalbio nepakanka. Tačiau aš manau, kad jei turime grupę mokymuose ir su ta grupe darome pratimus, visus, kuriuos esu pateikęs metodiniai medžiagai, jeigu mes turime galimybę išsiaiškinti daug dalykų apie žaliąjį kursą ir taip toliau, jeigu turim galimybę pažinti tą grupę, su jie pabendrauti ir pamatyti, kaip jie diskutuoja, tai aš manau, kad šiame procese galime iš tikrųjų pastebėti ir atrasti tuos žmonės, kuriems žalumas yra vertybė. Dar noriu pateikti keletą pavyzdžių ir paaiškinti, kaip vertybė gali tapti mūsų motyvacija ir energija darbe. Yra 4 energijos rūšės. Matote už manęs parašytas 4 raidės. Tai yra
fizinė energija, emocinė energija, intelektualinė energija ir prasmės energija. Na, prasmės energiją galima pavadinti ir vertybinę energiją, nes, mums kažkas yra prasminga. Taip? Tai jeigu mums prasminga, tai yra mūsų ar ne vertybė. Bet apie viską paeiliui. Fizinė energija priklauso nuo mūsų amžiaus, nuo to, kaip maitinamės, kaip miegame, jog sportuojame. Viskas labai aišku. Koks mano kūno tonusas, tiek fizinės energijos turiu. Ir mes galime šitą dalyką įsivertinti 10 balų skalėje. Emocinė energija, tai kaip mes jaučiamės. Pavyzdžiui, atsikėlėme blogos nuotaikos, tad nuėjus į darbą nebūsime labai produktyvus, o jeigu esame geros nuotaikos, pozityvus, tai ir dirbsis visai kitaip. Ir savo emocinę nuotaiką, emocinę energiją, kiek mes gerai jaučiamės, koks mūsų emocinis tonusas, taip, mes irgi galime įsivertinti 10 balų sistemoje. Emocinė energija yra dar įdomi tuo, jog ji persiduoda kitiems. Ir visi puikiai žino tą situaciją, kuomet vadovas ateina į darbą blogos nuotaikos, tada tas persiduoda ir kitiems ir tada visi tampa atsargus, irzlus ir atrodo, kad ore jaučiasi įtampa. Intelektualinė energija tai yra mūsų gebėjimas sutelkti dėmesį į kažkokį tai daromą darbą. Tai gali būti gebėjimas sutelkti dėmesį valandai, 2, 3 ir nesiblaškant padaryti tai, ką mes tai dienai buvom suplanavę. Ir lygiai taip pat intelektualinė energija tai mūsų gebėjimas sukaupti dėmesį ir įgyvendinti kažkokį tai ilgalaikį projektą, kuris gali trukti mėnesį, gali trukti metus, o gali trukti net ir keletą metų. Tai reiškia, kiek aš moku sutelkti savo protą, intelektą į vieną kažkokį užduotį, į vieną kažkokį tai tikslą ir tą fokusą išlaikyti. Dėl to, kad mes dabar gyvename tokioje visuomenėje, kur yra labai daug komunikacinio triukšmo, labai daug dirgiklių, mūsų dėmesys yra nuolat blaškomas ir kartais mums net ir 20 minučių dirbti susikaupusi kažkokį vieną dalyką pradeda darytis sudėtinga. Tai kuo mes labiau stipriname savo šitą intelektualinę energiją, dėmesio energiją, taip, tuo daugiau laiko mes išmokstame dirbti susikaupę ir susifokusavę į kažkokį tai darbą. Tai šitą savo, sakykime, taip, proto discipliną arba dėmesio discipliną mes irgi galime įvertinti 10 balų sistemoje. Ir taip pat mes turime prasmės. Energija tai reiškia, kiek prasmės aš tame darbe matau. Jeigu man darbas yra prasmingas, atrodo prasmingas, tai aš automatiškai turiu energijos tam darbui atlikti. Ir jeigu kažkokiame darbe aš prasmės nematau, tai aš neturiu ir energijos viduje, nejaučiu energijos tam darbui atlikti. Ir kaip ir minėjau, anksčiau žaliajame versle yra labai svarbus šitas prasmės momentas. Ar aš matau prasmę šitoje veikloje, ar ne. Tarkime, mama paprašė paauglio išsiurbti kilimą. Pakartojo 1 kartą, 2, 3, 4, galų gale prisiprašė, paauglys pakilo, paėmė tą siurblį, siurbė kilimą, bet atrodo, lyg jis patys sunkiausia gyvenime darbą darytų. Dėl ko jam atrodo iš šono žiūrint, kad sunku tą darbą daryti? Dėl to, kad jisai nemato prasmės. Jam, tarkim, tvarkymasis nėra prasminga veikla. Ir lygiai tas pats paauglys gali sakyti, mama, aš noriu važiuoti vasarą savanoriauti į muzikos festivalį. Ir jisai tenais nuvažiuos ir jisai 3 paras bus ten praktiškai be miego, 3 paras dirbs, be atlyginimo, bet jisai turės energiją tiem darbam padaryti, dėl ko? Dėl to, kad jisai toje veikloje mato prasmę. Tai žali darbai žmonėms iš tikrųjų gali pasiūlyti daugiau prasmės. Ir jei mes norime rasti darbuotojų žaliam verslui, mes turime labai atkreipti dėmesį būtent į šitą dalyką. Dabar su energija yra toksai įdomus momentas. Jeigu, pavyzdžiui, mes įsivertiname kiekvieną iš energijos rūšių ir, tarkim, įsivertinam, kad aš sveikas, gerai išsimiegojęs, gerai jaučiuosi, mano fizinė energija ten yra 8 balai, emociškai irgi normaliai jaučiuosi, gal nesijaučiu labai ten super kažkaip tai, bet tiesiog normal self, būsena kažkokia tai, ten įsivertinam, kam 7, tai koncentracija, susikaupimas ir dėmesys yra ten dar kažkokiam tai balui, prasme irgi įsivertinam kažkokiai veikloje.
Tai visi šitie 4 skaičiai, jie susidaugina tarpusavį ir mes turim tokį bendrą energijos skaičių po daugybos. Dabar įdomioji vieta prasideda, jeigu mes daugybos formulėje kažkurioje vietoje parašome 0. Tarkime, jūs susirgote, taip, ir vietoje 8 balų yra 0. Nesvarbu, kokie skaičiai bus čia, galutinis atsakymas bus koks? 0, nes jūs gulite lovai su temperatūra, jūs nieko negalite padaryti, jūs nesate darbinga. Lygiai taip pat su emocinė energija. Jeigu jūsų nuotaika prasta, jeigu jums depresija, jeigu kažkas pas jūs gyvenime atsitiko, jūs ateisite į darbą, bet jūs tame darbe būsite visiškai neaktyvus. Lygiai tas pats yra su dėmesio energija. Jeigu jūs esate pervargęs, labai išsiblaškęs, gal emociškai ir gerai jaučiatės, fiziškai irgi gerai jaučiatės, darbas irgi prasmingas, jūs vis bandote ir susikaupti tą darbą, bandote, bet niekaip nesusikaupėte, ar ne? Čia yra tas pats, kuomet žmonės skaito knygą, pusvalandį skaito ir po pusvalandžio supranta, kad jie vis dar tą patį puslapį skaito, ne? Tai irgi rezultatyvumo nebus, nes jeigu čia 0 prie dėmesio energijos, galutinis rezultatas 0. Ir su prasme yra lygiai tas pats. Jeigu kažkokioj veikloj nematome prasmės, tai galutinis rezultatas irgi gaunasi 0. Ką galime padaryti mes, konsultuodami žmogų? Žinių suteikimas ir sąmoningumo ugdymas, kuomet žmogus pradeda geriau suprasti, kaip jo kasdieninė veikla gali paveikti mūsų aplinką, visos tos žalumo idėjos, tai gali padėti žmogui stumtelt jo žalumo vertybę iš, tarkim, kokios 50 vietos į kokią 10 vietą. O jeigu buvo 10 vietoje, tai žinių turėjimas ir kalbėjimas apie tai, kaip ir minėjau, sąmoningumo didinimas, jis gali stumtelti iš 10, tarkim, į 5 vietą. Jūs negalite tikėtis, kad, štai paimsiu, sumotyvuosiu žmogų ir to užteks. Ir jisai taps žaliu ir rinksis karjerą žaliajame sektoriuje. Stebuklingo mygtuko šitoj vietoj nėra. Tai mes tik tai galime stumtelt, padėti žmogui atrasti galbūt tuos dalykus, apie kuriuos jisai nėra pagalvojęs anksčiau, atrasti šitą vertybę savyje, ir tiesiog kilstelti šiek tiek aukščiau. Tikiuosi buvo įdomu. Galbūt šias idėjas pritaikysit